Ушли от аварии! Sveika, šniukšlį. Ar tu ir vėl pasiruošęs šiandien sugauti radžį ir nurauti jam kiaušius? Gerai, oi, nekenai man, aš rašinė reitinu, bet ką tėmet? Gerai, tai žodžiu, šiandien taipogi trečioji serija, jeigu nematėt antrosios, yra pašniaukšlį, jeigu dar nežinojot. O, ačiū labai, patukus, ačiulbėjai. Man žmonės sako, tu pavogi, barčius iš Arno. Nu, bet tai tu čigonis. Nu, tai tik netapk vienu. Aš matau zambis, aš matau... O, tu... Ei, tu peklo! Ateik čia, šodo vėl! Padėk! Kaip sakas? What? Jis įvai... Atrodo, kad keturi buvo. Keturi buvo raiti viršo. Sakai du! Sakai du. Atrodo, kad du, bet iš tikrųjų keturi. Ei, Arnai, man reikia maisto, kad regenerate the life. O, zombis, zambiai. Jo, nuimk jį, aš toliau žiūriu, gal čia yra kažkur kitur daiktų paliktų. Hello, zambiai. Kom reikia dabar, tai yra maistas, jo maistas. Pažiūrėk, palauk, okei. Aš galėčiau... Mums reikia radžį surasta, ne? Tai tipo, gal tu vaik kasinėkis, kadangi sakė, kad jis yra urvuose. Nu. Ir taipogi yra... Bet tai, žinai... Šioje saloje, taip. Šis dalykas dar, man atrodo, kad matai, kas yra, sakė, pažemėm, taip? Taip. Tai pažemėm gali būt va, visur, tai paieškok čia kokio nors užuomino, gerai dar. Jo, žinau, gerai. Tai aš visų pirma, o, derlis, o, vaikeli, pažiūrėk, kiek derliau. Ką mes maistos turėsim pagaliau? Yes, indeed. Galiu kiaulę nukalt? Yes, indeed. Ką? Galiu kiaulę nukalt? Prašom. Ar išrūrint pirmą? Šelėmėlė tą. Okei, grūdai, tik du grūdų. Aš žinok, tris parkčiopus gavau iš vieną paršą. Kai varu. Okei, užsipildė viskas, dabar mum reikia... Žiūrėk, aš turiu du vytus, ane, tai aš galiu nueit... Palauk, kiaulių mes... Aš vieną turiu, česti. Karvių reikia, ai, bet tai buvo, ne maisui daryt, o nebrydinam karvių? Reiktų, man atrodo, geriau brydin karvės, o ne duoną daryk, man atrodo. Tai va taip pasakysiu. Jo, bet palauk, man dabar šitą karvę reikia čia atvest, karvę teik čia. Man reikia šabul. O, karvė nori, kur tu bėgi karvė, tik čia. A gal nujauti, kur kas jis plus minus, nežinai. Nežinau, gal kas jis maždaug čia. Jeigu jis yra saloj, tai gal kažkur maždaug vidury, tai maždaug gal nežinau, čia. Kad vidury vanduo. Nu, vidury, nu, bet suprant, šiaip rimtai atrodo, kad tas vanduo kažką slepia, mano manimu. A tai kad čia dobė belė kokia. O, žiūrėk, jie parojas, karvytė. Sveiki atvykusi radžio salą. Purgalė. Aš papasakosiu karvytei pasaką, gerai? O, Arnai! Visų pirma, mes da, ką? Arnai, leiskis į grybų duobę. O, aleluja! Oho, normaliai. Plauk, tai nusikėra, kad lieka po du. Palik mažiukus, va, gali tris pasimt net. Rudus tris gali pasimt. Mažiukai grybai. Jo. Jis skirias kažko? Nu jau, žauks. Tu jų nerauk, imk didelius. Gali visus didelius paimt. Čia didesnis už šitą? Nu. Čia rimtai? Nu taip, taigi dauginas, taip. Imgi tą grybą, ko laukia. Pirmą kartą girdžiu. Gerai, turim tris... Vieną padėk, rūdą vieną. Biškį per daug paėmiau. Ne, rūdą vieną padėk. Vieną rūdą padėt reikia, op, liuks. Gerai, iš čia kur nors ir kasuos, man atrodo. Jo, gerai, palauk, mes bliudelį turim, gerai, aš vieną bliudelį turiu. Okei. Tau maisto reikia dabar, ne? Aš turiu porkčiopą vieną, man pradžiai užteks, man atrodo. Tai po iškepė, ne? Jo, dar vienas yra, man atrodo. Liaukščiau nuolis. Bet tai kai mes vargė to... Aš valgau, kad man regeneratins, ne? Ir tipo, ko to reikia? Aš galiu dar vieną tau bliudelį su maistu... A ne, aš ateičiai čia padarysiu, okei? Paliksiu savo ateičiai, okei? Gerai. Tai aš čia kasuos kažkur. Ai, okei, čia tipo padarai... Ai, okei, liuks, labai gerai. Supratau tave, supratau. I feel you, man. Ir reikia uždeng man šitas, kad... Ką tokio? Va, kad grybai daugintus. Ai, jo, žinoma, gerai. O dabar mobai sponintis gali. Tu toršą padėsi grybai nesisponins. Problemos. Lebba. Okei, aš dabar žiūriu, ką mes turim. Česte mes labai kažko rimto neturim, būdien. Mes galim padaryti didesnę fermą. Aha. Yra sydų, žinai, ką dar yra? Palikau pumpkiną. O, palikau pumpkiną. Jo, liuks. Gali pasidinti jį nori. Kiek ten keturi atro sydai iš vieno pumpkino, ne? Nežinau, pamanyk, siek mes. Okei, to balau, aš dabar čia padėsiu. O, aš blogai, kad čia padėjau, gerai, čia reiks man. Ne, galėsim pasidaryti pumpkin pa. P
Pumpkin pie, bitches. Pumpkin pie. Oh. Pie. Bye. Aš norėjau pasakyti bye. Mhm, šanolis. Baba. Baba, bitches. Ok, aš greitai va čia padarau dar truputėlį praplatinu tą patį Arnai? Mūsų... Arnai? Taip. Tu miršti? Aš ką tik kažkur įsikasiau. Radai keivą? Radau keivą ir čestas vidu. Arnai, ateik, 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 ateik. Oh, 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 ateik, Arnai, oh, oh, žemyn, žemyn. Oh, oh. Žemyn, what? Oh, oh. What the hell, oh, man? Oh, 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 oh. Į tą duobę, į tą duobę, į tą duobę. Shit, kiek daug girto čia uždėjęs, bliau, nervinį. Sorry. Ok. Toks gyvenimas. Jis kažkur, ką, kur jis yra, kur česas? Tiesiog kaskis. O, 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 what the fuck? Kaulai. Aha. Įsivaizduoji, čia, čia gi kur, žiūrėk kur čia. Wow, čia, čia buvo visą laiką pa mūsų nosim šitas daiktas? O, taigi čia šitoj skiliai. Sakau. Wow. Normaliai, ką? Biški netikėtai įsikasiu, ką? Nu, wow. Nu, sakau, oho. Ok, noriu paskaityti. Knyga. Knyga yra? O, knyga yra. Book and Quill, ok. Taip. Rasit mane ten, kur šviesu. Jūsų mylimiausias radžiai. Ok, tai šviesu. Kadangi jis yra keivos. Tai gali... Lava? Lava, arba toršiai tikriausiai kokie nors, žinai. Ai, gali būti dungeonas. Nu, gali būti dungeonas, gali būti toršiai, gali būti... Tai šiaip kokie redstone, ką čia kažkas šviesų lempos kokias, lovstone'as. Jo, bet reiškia, kad aš mano manimu, siūlymu manimu, einame 11 lygį ir ieškom lavos, mano manimu, ne? Nu tai vis tiek lavos, žinai, giliau būna, tai... Jo, sakau, tai gal ir prie lavos bus tas gaidys. Jei, kaulas, va, tu kažką palikai kraują, ne? Okei, okay. Kraujo niekam nereikia. Tai tu padaryk tenai. Ne, tai tu šniukšlys, tu gali sušniukšt. Tai aš tik tai baltą. Tik baltą kraują, ne? Taip. Jo, maladės, okei, okay, taigi ko mums reikia? Aš cukru. Pasodinau, tada mums reikia... Pumpkinus pasodin gali. Jo, pumpkinus pasodinti reikia, paimam čia, taip, skanumėlis. Aš nenoriu, kad tu dabar kur dedam, dedam į tas, ne, aš gal padėsiu šaliau, šalia mūsų. Mhm. Nes neapsimoka. Okay. Medžius dar nukirsk ir pasodink medžius, jeigu netingi. Jo, žinau, toj skunė. Aš tuoj padedu čia vieną pumpkinu. Kiek aš padėt pumpkinu čia? Ką žinau? O, įsivaizduoju. Tik. Nukirtau šitą dirto bloką, o po jo šitas klėjus. Įsivaizduoju? O ne? Žinai ką padarysim? Padarysim biškai estetiškai namus. Namus, na, kad panašiai namus būtų, benkiek. Padarysim vazoną. Iškart. Viskas, vazonas yra šitas namus. Kam sienos, kai turi vazoną, kaip sakoma, ne? Ne, greunam sienos ir statom iš vazono. Jo. Čia kai yra, fotki, tipo, yra namas pastatytas iš butelių, grinai kažkokių tai visokie. A, jo, taigi Afrika, matau, stiklinių butelių ir panašiai. Ten, jo, matau, Afrika, toks dalykas, kai yra. Lava. Lava? Radai lavos? Nu, jo, radau. O, labai gerai. Bet aš negaliu žemėlį, jinai tiesiai po manim. O. Ne, aš padėsiu į tą salą, kadangi ir čia voras. Nėra labai daug... Ne. Nėra vietų, kur galėčiau dėti šitą pumpkiną. Pumpkino sydus, tai aš padėsiu čia gal. Nėra? Nelabai yra, okay. Jeigu atvirai. Žinai, aš bijau leistis labai. Voras įstumsiu. Aš paliksiu vieną pumpkino sydus, sakai, okay? Vieną moliūgą sydus. Gerai. Sėklas. Taip, palik. Okei, okay, viskas normaliai, gerai. Viskas normaliai, okei. Kaip aš mygnus kabarot? Dabar taip, dabar tu turi ten rast radžys. Ar rasi radžys ar ne? Nu tai aš turėčiau, bet tai aš vienas, aš pijau. Tu palikai vieną kukėt pork chop? Jo, palikau. Okei, okay, liuks. Tipo gali papuotav, žinai, be manęs. Bet gali valgyti tik tai biški. Lašinį gali nuvalgyti. Beje, plauk, avis ir vėl užsiaugino savo gaurus. Rimtai? Sėsdai? Rimtai? Wow. Paimkim, čia nemokami blokai, galima taip pasakyti. Jį antrą meną pažiūrėjau. Ne, Liūdai, nevirk. Ką Arnai, praradai? Arnai, man reikės... Nieką nepraradau, viskas ten žemai apačioj. Tai man tam gal padėta, ne? Jo, reikia. Ten... Tuo gal aš tik paimsiu šitą avį, dvi avis. Aš išsikasiu iki... Aš ką tik šitą avį nuėmiau, tikrai. Aš va šitą ką tik avį buvau nuėmęs nuo jo gauros ir vėl užsiaugino, įsivaizduoji? O ne? Šal taviai. Tada, žinai, ką padaryk, nukirs medžius ir ateik tada pas mane. Ne, einam visi dabar, aš noriu padėti tau. Bet man medžiai reikia toršom. Aš turiu 3 toršus, gerai. Ne, aš į keivą įsikasiu, mums reikės toršų. Ne, tik tai nueina mane, aš noriu padėti tau nuimt tą endermeną. Tai aš jį apkapojau, žinai, miškį, bet tai ne per daugiausia. Tai gerai, ateik, Liudai, einam. Medį tik pasiūrėjau. Einam, nusileidžiam, paimam. Čia kaulas buvo, ne? Ar iron radai? Kaulas. Kaulas, okei, okay. Tai kaulas nelabai naudinga mum.
Šiaip naudinga gitarų, žinai, visi. Mums reikėtų apsigyrinti, aš turiu 9 ironus dabar savo rankoj. A ne? O, matau tavo, o lava, o keliu. Name stuff, mano, gerai. Aš ne, o... Name stuff, mano, aš pasimsiu pats. Neėmiau, viskas. Aš toks pro. Liudai, kur tu? Ateina. Jau vietai, jau vietai. Pasiėmė Iron Swordą. O, tu kurmi! The f- Oh, vaikeli. Toks, žinai, grįžtų, chill, žinai, creeperis. Gerai, čia zombi yra... Mėg šitą. O tu kur, zombis nori manęs. Zombis, bu. Zombis, ateina. Okei, pala. A, taigi maistas mums, gerai? Ateik čia. Jo, aš pala, aš manau, kad mes turim... O, endermenas, ar tik nebus tas endermenas, plauk. Aš pamanysiu. Pasidaryk bloką, ta bloką. Šūdas, nėra laifų. O, tu kurmi, ateina. What the fuck? Kiek jis laifų turi? Bet tai žiūrė, nereik mano Viktorija, surinkai. Už partą! Surinkai laikus. Varau aš dabar, ne. O, paėmiau. Dar nenuždėjo? Paėmiau. Nuėmė iš anuolės. Bet tai koks badas jisai. Nu čistai, kažkoks čistas žvėris. Žia, tai aš ką padarau, tu eik į kairę pusę, kur tą surfą šeina į dešinę tada kol kas. Jo, gali man du zombiai, šniukšly, du zombiai. Jie want a piece of me. O, tu kurmi. Pažiūrėkim iš Arną, kai žudė iš rankų žandus, ane? Žudyk juos tik tai, vaikas. Ačiū už pagalbą. Ne vienas flash neišmėtė, rimtai. Jo, wow. Okei, okay. Palauk, batukai mano, batinkim. Tavo torsų gal toliau... reikia pasakyti, Hebra nemato nieko čia. Palauk, nu aš turiu... Neturi tu dar... torsų, nekai. Lavos... Slaimas! Slaimas. Tai? Hello. Ir ten toliau slaimas. Hello. Imk, torsų. Čia tiek daug visokio, eik tu savo, čia bus pavojinga. Palauk. Skeletonas, paimk, buvo mylas. Kas čia per soundai? aš paimsiu. O, slaimas, hello. Jo, paimk jį. Man atrodo, iš kokio geriausiai, atrodo, iš būtent kardo kirsti Ironą. A ko aš jį kirsti negaliu, jeigu tvirai. Negali kirsti Ironą? Slaimą, nu? Keista. Kai čia vanduo, aš gal jį neįsiu, matau Ironą, bet tingi. Iš kur aš gavau pumpkin seed vieną? Ai, iš manęs jį paėmė. Netyčia paėmė mano... Aš negaliu į slaimą kirst. Aš galiu jį, labai laisvai, aš paimsiu jį. Paimsi su pikeksą. Čia buvo hau. O, tu kurmi, aš pamiršau, kad jų daugiau yra. Aik tu savo kokį keivai. What the hell, ar ne, čia? Bet žinok, slaimai, tiek daug XP turėsim, jeigu bus šansas enchantintis kažką prieš... Bet jeigu turi, kam mums enchantintis, jeigu turi? Nu, tai ne? Gali būti sunki kova. Ai, prieš radžiai, ne? Nu. Palauk, mums reikia kardą, man reikia kardą, man žiauriai reikia... Aš turiu to kardą, ar ne? Bet čia, villageris šitas... Kas villageris? Nu, ne villageris, kaip jis vadinas. Ai, zombie villageris, na. Zombie villageris, ja. Kvotofa. Ir sardą. Dėkui, man reikia kardą. Daviau. Kažkokį tai. Ačiū labai. Šelėmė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 lė
Aš neturiu Iron Pickaxe, praradau kažkur. Tu iš manęs turi... ne, aš turiu jį, aš turiu. Redstone dėl levelio, ne, paimam. Jo, jo, galiu paimti dėl levelio. Ne, girdžiu mažą zombį. Ne, prašau. Tik ne jis, ne. Jie turi atskirą soundą? Nu jo, toks vaikiškas. Jo. Tikrai toks. Palauk, iš kur vanduo čia bėga iš čia? Tik 100%, toks, žinai. Jo, gerai, palauk. Žiūrim. Ne, einam atgal, nieko čia nebėra. Čia, aišku, nieko nėra. Bet radau keivą, žinau, kokį gerą, pamatysim. Aš ar visų redstone neimsiu visiems. Lapis lazulį, man atrodo, nuo lapis lazulį daugiau XP negu nuo aš. Ne, žinau, man atrodo tiek pat, kiek nuo redstone, aš galiu paimti. Nu gal, aš tai ironą radau dar. Liuks, okay, aš mačiau be irgi ironą, o, tik tai vienas blokas ar? Wow. Sad. Tik šešis išvedė. Ką? Sad. Sad, very sad, okei. Aš nežinau, tu prisimeni, kaip mums reikia grįžti į... Kastis į viršų? ne, bet tada į vandenį, ir jeigu mes į vandenį, tai vaikeli, blogai baigsis. Dar vienas, gerai. We will try... Palauk, ne. We will try this. Ateik čia, ateik, Arnai. Žiūrėk. Palauk, aš neturiu Iron Cardos. Ateik čia, šūdo gavlė. Už mokulį, jis kad už moką, tai duobės Slenderman. What the fuck?
Mes tiesiog šaunuolis, mes žvėjas. Aš nežinau, kaip ateit pas tave. Gerai, viskas, baigia mirti, nes čia jau užkniso. A ne, aš matau tavo Niko, okei, liuks. God. Bet aš įduobiai krito, eik tu savo, gerai, viskas, daugiau su endermenais neprasidėsim. Aš toks, jo, labai pratingas endermenais muštis, tai varyk. Ai, matau Niko, viskas normaliai, reiškia, ai, gerai. O, auksas, auksas, žiūrėk. Arnai, pratesim kitą epizodą, kai būsi susirinkęs aidimus, jau man atrodo, ir tada tiesiog galėsim toliau keivinti čia, man atrodo. Jo, žinom, okei, okay, tai šitas epizodas baigės, ar ne? Taip. Okei, okay, tai ačiū, kad žiūrėjo, tikiuosi, jums tai patiko ketvirtasis epizodas pas šniaukštlį, kurį matysite truputėlį vėlėliau. Jo, gal dieną ar kitą vėliau, žodžiu. Dieną, kitą vėliau, kadangi šniaukštlys turi labai daug video dabar ir jiem labai sunku kelti viską, ne? Taip išeina? Taip, okei, okay. Tai pasiai, ačiū, kad žiūrėjo dar kartelį, tikiuosi, jums tai patiko. Štai yra šniaukšlio veidas, pabučiuok šniaukšlį mano kamerą. O. Okei, okay, tai va. Myliu, bučiuoju, reikia.